Žodžiai Irenos Navikienės, muzika Stasio Liupkevičius. Šiandien eilėraštis parašytas 18 metai 1 mėnuo 14 diena. Taigi, grįžti į gimtus namus. Arba kitaip gal pavadinsime. Gimtinė ir jos šiluma. Gal ir taip. Pabandykim, lazdinėlėse anksti dar, 10 val. 24 minutės, gražus pašalė, nemažai, bet labai smagiai. Tėviškės lapų, mėla tėviškėlė, bet tave sunku. Nesvarbu, kad lyja, kad ir vėl tasu, su tavim mėloji širdimi esu. Nesvarbu, kad lyja, kad ir vėl tasu, su tavim mėloji širdimi esu. Čia kiekvienas takas man yra brangus, čia net išvesesnis virš galvos dangus. Tėviškėlė mano, bet tave sunku, jei tik tu pašauksi, grįšiu aš laiku. Tėviškėlė mano, bet tave sunku, jei tik pašauksi, grįšiu aš laiku. Kviečiam mane grįžti į gimtus namus. Laukia dar gimtinė ir jo šiluma. Džiaugsis, kas lengsti mano ženklama. Laukia dar gimtinė ir jo šiluma. Džiaugiuosi, kas lengsti namo ženklama. Grįžčiu nesapnuosi, grįžčiu dar tikrai. Tėviškėlė mėla, myliu juk žinai. Ta kolčinis dar šaukia, to yra paska. Tėviškėlė brangia, man pasiek ranka. Kolčinis dar šaukia, to yra paska. Tėviškėlė brangia, man pasiek ranka. Ieškau tėviškės laukų, mėla tėviškėlė, bet tave sunku. Nesvarbu, kad lyja, kad ir vėl tamsu, su tavim mėloji širdimi esu. Nesvarbu, kad lyja, kad ir vėl tamsu, su tavim mėloji širdimi esu. Kiekvienas kampelis čia toksai brangus, kviečia mane grįžti į gimtus namus. Laukia dar gimtinė ir šiluma. Laukia dar gimtinė ir šiluma.